Didžiuliai įtampai dėl lietaus atslūgus, sėdau ant motociklo ir nuvažiavau į Nidą kavos atsigerti. Atsigėręs kavos, grįžau į darbą ir štai. Every morning at the mine, you could see him arrive. He stood 6'6", weighed 245, kinda broad at the shoulder and narrow at the hip. And everybody knew you didn't give no lip to Big John. Big John, Big John, Big Bad John. Big John. Stop. Bet iš pradžių noriu pasakyti ačiū va šitiems vyrukams. Paulius, aerografija. Ko tu čia dabar? Mindaugas, brūkšnelis lokys arba skliausteliuose lokys, rėmų tampymas. Kitas. Egidukas, poliravimas. Aleksas, aerografija. Ir Juozas, duslintuvas. Ką tu čia dabar, panaiti? Ir turbūt dar visokių kitokių velnių, tai kas susijęs su metalu. Tai vėl pasvarbu. Ir geriausias mano draugas, be kurio čia visiškai nieko nebūtų, niekas nevyktų, Žilvinas. Tai jis viskuo rūpinasi ir viskas tik jo dėka. Grįžkime prie baigto projekto. Nobody seemed to know what John called home. He just drifted into town and stayed all alone. Didn't say much, kinda quiet and shy. And if he spoke at all, he just said hi to Big John. Somebody said he came from New Orleans, where he got into a fight over a Cajun queen, and a crashing blow from a huge right hand sent a Louisiana fella to the promised land. Big John, come on. Big John, Big John, Big Bad John. Well, then came the day at the bottom of the mine when a timber cracked and men started crying. Miners were praying and hearts beat fast, and everybody thought they'd breathe their last. Except John. Big John. Big John. Yeah. Big Bad John. Through the dust and the smoke of this man-made hell walked a giant of a man that the miners knew well. Grabbed a sagging timber and gave out with a groan, and like a giant oak tree, and stood there alone. Big John. And timbers, they started back down. Then came that rumble way down on the ground, and as smoke and gas belched out of that mine, everybody knew it was the end of the line. Now they never reopened that worthless pit. Jebana musė! Dingo sterva. Grįžkime prie Brutiful. Turiu lempos gaubtą, šoninius spoilerius, laikiklius visus, bet viską perdariau. Nes kai surinkinėjau prieš tai, jau 2 komplektus, vieną pilną, kitą mažiau. Labai turėjau reikalų dėl tų tarpų sumaltų mažų. Tai dabar visus tarpus truputį padidinu, kai apsidažys, tai bus labai gerai. Ir perdariau laikiklį, nes turiu 3 varaudus ir visų
priekis skirtingas. Šitas varaudas, čia man atrodo Muskul buvo kažkada tai. Tai jis turi tokius tvirtinimus, čia labai platu ir atstumai didesni. Tai tą visą laikiklį, žodžiu, perdariau, kad tiktų šitam modeliui. Tai dabar turėsiu 3 skirtingus ir iš tikro nežinau, kuris ten kuriam tinka, neįsivaizduoju. Šiandien viską dėsiu spausdint, nes kaip tik dabar viską baigė, visą kitą. Fatbojaus galiniai sparnai 3 vienetai spausdinami buvo. Tai žodžiu, tie baigė. Šiandien vakare uždėsiu visą šitą spausdint, per porą dienų atsispausdins. Tai priekinis sparnas yra, činas yra, padarysiu lempos gaubtą. Lempą parsivešiu, man atrodo, gal ir turim lempą. Tai lempą parsivešiu. O gal ir turim lempą. Karoči, viskas atsispausdins per porą dienų ir tada surinksiu. Tada po viso šito eisiu prie galinio sparno. Pagrindas jo bus tas pats, bet kai braižysiu, tada ir parodysiu. Užmušiau stervą. Galiu ramiai grįžti prie darbo. Visą dieną šiandien kažkoks durnas jausmas, lyg kažko nepadariau. Tai pagalvojau, kad gal ir nepadariau. Nepabaigiau reikalų su Jack Blacku. Tai taip simboliškai darbus su Jack Blacku pabaigsiu ten, kur ir pradėjau. Su šiukšlėmis. O vat štai čia tai ir išdūriau. Nepradėsiu aš čia verkšlenti, nes man tiesą sakant labai patiko visos neigiamos emocijos, visų žinutės, komentarai, taip toliau ir panašiai. Motociklas gavosi superinis, padarėm achujenai. Tad tam, kam nepatinka, eikit šikti. O tie, kurie likote, žiūrėkite toliau. Tęsiu darbus. Kol vyksta darbeliai, tiksliau vienas pasibaigė. Laikiklis su kronšteinais yra, lempos gaubtas, po truputį kyla. Rytoj bus. Tada viską gražiai sumontuosime čia. Pagal planą iki penktadienio vakaro turi būti sudėta visi laikikliai su lempos gaubtu, su pačia lempa ant motociklo. Einu, paieškosiu lempos, nes žinau, kad apačioje yra. Ir pažiūrėsiu, kas ten vyksta. O dabar truputį pritildinkime muziką, nes labai atsakingas momentas. Prilaikyk tiltuką. Tu koją prispausk. O tu apačią pažiūrėk. Bet barzdą tu laikyk. Iš anos pusės. Bėgis? Bėgis.
Kažkiek gal aš pajūsiu. Gerai, važiuojam. Kas čia bėga stalas? Gaujelės šito šiek nuvirto. Tai tos kojelės po. Blet, kaip man nepatinka. Aš ten nepalaukiu. O yra pasidėję normaliai ant stalo tas? Jo. Nubraukit visi prakaitą. Naštos lašelis nutūpė ant skruosto, lašelis vyrai nuskaistos dangaus. Vaikeliai palanga, pačypsosi pažįstamos mergytės, užeitų ateina atgyvendama. Dėkoju šitą, aš dėkoju, bet šiandien daug. Dar vienas motociklas nuriedėjo nuo stalo. Irgi labai gražus. Blemba, lempose jau. Ketvirtadienis. Reiks top kadro promentos. Čia parašė žinutę, kad reikia stop kadro važiuojant promentus. Kodėl promentus? Nes taip jau nutiko, tuoj parodysiu. Bet dabar turim apie darbus dar pakalbėti. Laikikliai atspausdinti, lempos gaubtas, atspausdintas. Opa. Dingo įrankiai. Gerai, šitą pasilikim vėliau. Atsisėdus prie stalo įsijungus kompiuterį visą laiką atsidarau kalendorių. Ir matau 9:00. Susitvarkyti. Reiks susitvarkyti. Davai, aš greitai susitvarkau. Everybody come along for the ride. All you studs and your duds and your ladies is fly. Grip the moment like you're gripping the earth. Feel the weight and you're feeling the girth. Now you get it, now you're feeling your worth. Fitness how you used to make when everything used to hurt. It goes. No time to rest. Just do your best. What you hear is not a test. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you go. Gotta know, gotta make it on time. Brightest star gonna beat the guy. Gotta get you to the other side, to where the butterflies and where the peace resides. But first, 5 minutes for the 15 of fame. 5 seconds for you saying my name. I'm deadly sharp shooting the game. Gonna hit you in the soul, execution is aim. Get together and we building a fire. Clear smoke and it's taking us higher. Hands up, everyone is one. If you see yourself making it, you see in the sun. Metropolis on the edge of control. They take our money but they won't take our soul. Fuck that, ain't gonna do it no more. Won't do what we told and we ain't gonna fold. We go. No time to rest. Just do your best. What you hear is not a test. We're only here to make you. We're only here
here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you go. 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 Can't think. Can't sleep. Can't breathe. Can't think. Can't sleep. Can't breathe. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skins. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skins.